Baltarusija krėtusius protestus kaimininės šalies opozicijos lyderiai vadina išskirtiniais, nes prieš Lukašenką protestuoti išėjo netgi tie, kurie anksčiau žavėjosi kaimininės šalies lyderiu. Vilniuje viešintis trijų Baltarusijos opozicijos judėjimų lyderiai sako, kad dabar priešingai nei prieš 5 metus Lukašenkos režimu piktinosi net anksčiau didelių priekaištų Lukašenkai neturėję Baltarusijai. Anot baltarusių opozicionierių į gatves drįsusiems išeiti kaimininės šalies gyventojams, dabar labiausiai reikia tarptautinės bendruomenės paramos. Konservatoriai ketina kelti klausimą, kad Baltarusijai būtų atnaujintos sankcijos. Mes galime parodyti paralelį. Galime lyginti su didžiausiomis represijomis, kurios Baltarusijoje buvo 2010 metais. Po to, kai buvo išvaikyti žmonės Minsko aikštėje, mes dar 4 metus bandėme atsigauti. Dabar valdžios veiksmai tiksliai atkartoja anuos įvykius. Tačiau žmonės elgiasi visiškai kitaip. Kai buvo išvaikytas protestas po prezidento rinkimų, žmonės užsidarė savo virtuvėse ir bijojo. O šiandien jie pagaliau nustojo bijoti. Juos velka į autobusus ir išveža, praeina pusvalandis ir žmonių ateina dar daugiau. Juos išveda, bet jų veiduose nėra baimės.